Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, tęsiame BetSafe Lietuvos krepšinio lygos vakarą, sekmadienio vakarą, dvigubą krepšinio dozę, kaip jau ir įprasta, tiesiai iš Šiaulių keliamės į sostinę Vilnių. Per savo karjerą buvo prieš porą sezonų Majauskas Jonavoje, čia geras Jonas Bruksas. Blizniukas Venskus, šis iš toli per Brukso iškeltą ranką, 3 taškai Erikas Venskus. Jau prašė, visai pavyko susikurti Jonavai. Jeffrey Tayloras, kaip senais gerais laikais iš viršaus. Priutonas. Geras perdavimas Blizniukui, 2 taškai iš pakrepšio. Tas tepas bent jau tikrai nesens. Būtent. Bet ir Matas Mačijauskas ir Modestas Pabraitis atšokdamas dabar ką tik įėjęs į aikštelę. Mačijausko užtvara. Sikeičia ginamaisiais Vilkoje, Nuševičius pats atrado kelią po krepšių ir pelno 2 taškų su pražanga. Ir antipatijos. Ilgau klausia įdomu, kur jo brolio karjera seks. O, Kuriniovskas čia iš viršaus. Jonas atakuoja Blaževičių, bet išmuštas jam kamuolys, atsikrato jo. Briutonas iš toli, 3 taškai. Ir čia svarbus metimas, kuris dar ten dėl dokumentų įvairių dalykų negali atvykti Lietuvą. Spalio pradžioje tikimas jau sulaukti. Kouvenas. Po krepšio prameta. Jau visiškas kaosas ir kaip blokuoja. Ir vėl greitis perdavimas į priekį, net nespėjo grįžti dar Kouvenas. Dabar pataiko ir dabar vėl. Arlauskas puikiai jam išmuša kamuolį Anthony Kouvenas ir Minetas kartu su to pačiu Kouvenu greitoje ataką. Ir vėl kokiu greičiu pereina į ataką Vilkai, staptelio, ten jau atrodo Kouvenas, bet čia galėjo būti labai gražu. Ir galų galėjo į kitą pusę taip pat, turi pranašumą, kaip pučia Nuševičiaus metimo. Matėm, kad per pirmosius du kelnius tokius metimus susimesdavo, dabar ne. Kaip gražiai suvaikšto kamuolys, vienas perdavimas. Reikės išsigrydinti rolės ir taip toliau, tai bent jau šitas perimetro trejetas neturi jokių problemų dalintis kamulio, čia Venskus. Panašu, kad tai, ir greitą polimą bėga Kouvenas. Gražu, tiesiog gražu. Vienas prieš du atkovojo kamuolį prieš Minetą ir Blaževičių. Su juo kiek užstringa McEwenas, šokdamas į šoną ir taikliai, 3 taškai. Pabraitis spaudžia Kouveną, pameta jį galų gale ir tenais, na taip. Ir čia sakyčiau, kad kažkiek likti Ispanijai, bet nusvėrė Vilkų pasiūlymas, tai jog komanda žais Europos taurėje. Jūs į lkl.lt, sudalyvaukit spėlionėje ir tiesiog laimėkit nei daug, nei mažai 10 tūkstančių eurų. Čia Lukanoma, kaip kolega ir minėjai, čia šiek tiek slysteli McEwenas, bet kamuolį išlaiko, nukeliaujasi iki Briutono, taiklus, tritaškis ir, na, kaip ir sakėm, gali ganėti. Nepavyksta nusiųst kamuolio Regimantų Minutui, jo gėla priverstas mesti iš toli ir čia pataiko savam stiliui, matosi. Prašoka ten Venskus, Tayloras puikiai nusimeta kamuolį žemaičiai, kaip patogiai kamuolį gavo žemaičiai. Klaus Twinsbet sąmoningai ilgina tas atakas, Kouvenas pro vieną, pro antrą, pro trečią varžovą, 2+1 ir antrosios rungtynės tada irgi baigėsi šiek tiek anksčiau, tai 5 praktiškai valandos, gero kapčirio čia, Bormanas, šito taškus su Wolves apranga, bet ne, net ir to nepraleidžia. Aurimas Majauskas ir kągi, baigęs rungtynės. 103-90, toks tas pirmasis BetSafe LKL savaitgalis.